tai ryškia šviesa, tai girdi mano balsą, tai turi jautrią sielą, tai žinai tikrą tiesą, jai neleisiu skraidyti, jei norėsiu tave labiau apkabinti, tu labiausiai pasaulyje norėsiu pabėgti. Ir per pirmas kovas reališkis, nu ta prasme, nepasiruošęs, dar ne. Mintis galvoje tokios, kad kažkaip labai ir tikėjausi, kad neatsisuks. Va čia bėda, gal tas nusiteikimas ir buvo. Jau dalys pakišo koją, nes labai, vat, rankos viskas. Bet čia nepasiteisinęs aš. Reikia daug ko mokytis ir pasimokys ir grįšiu. Na, čia yra toks žalias variantas, žalias. Ir toks visai neypatingas, nei tembro prasme, nei... Nu, mes taip nežgirdom, bet šiai akimirkai taip ir yra.